Sveiki, gerbėmiai Klegamao TV žiūrovai. Šiandien kalbėsime apie Ženevos taikos sutarčių įgyvendinimą. Nepraėjo ne savaitės po JAV, ES, Ukrainos ir Rusijos sutarties dėl smurto nutraukimo bei deskalacijos Ukrainoje, kai tapo žinomi tokie faktai. JAV senatas slapčia priemė sprendimą dėl ginkluotės tiekimo Ukrainai. JAV viceprezidentas Joe Bidenas 2014 m. balandžio 22 d. lankėsi Ukrainoje. Jis pažadėjo 50 milijonų dolerių ir ginkluotę už 8 milijonus dolerių. Šiomis dovanomis bus aprūpinti tik anglakalbiai kovos su terorizmu spetsdaliniai, kad juos vėl galima būtų siūsti prieš protestuotojus rytų Ukrainoje. Mes prisimename, kaip šie daliniai veikė 2014 m. balandžio 14 d., kur buvo žuvusių ir sužeistų. JAV didina savo pajėgas Rumunijoje ir planuoja karinius manevrus Lenkijoje, Estijoje, Lietuvoje bei Latvijoje. NATO siunčia minininkų flotilę į Baltijos jūrą ir sustiprina oro erdvės kontrolę rytų pasienyje. Ar tai ir yra Ženevos taikos sutarčių įgyvendinimas? Būnės Vokietijos politikas Egonas Baras yra pasakęs - politikoje nekalbama apie demokratiją ir žmogaus teisės, bet apie valstybių interesus. Ačiū uždėmesi ir iki sekančio susitikimo. Sudėm.